Sveiki, sugrįžę čia į mūsų studiją ir aš jau girdžiu, jūs šnekant apie sodo atrodo, aš jums pasiūliau kažkokio tai šlapimo išgerti. Soda tai yra pats pagrindinis vaistas nuo visų ligų. Soda, gesinta soda. Būtent. Tai yra būtent pats geriausias šarminimo, organizmo šarminimo aparatas. Taip. Maistiniai ir jie reikia. Taip. Tai tokie pasiūlymai vietos kaip alternatyva jums, medikams. Skamba egzotiškai. Šiaip medicina dažnai yra kritikuojama dėl to, kad vienu metu teigiami vieni dalykai, kitu metu jie paneigiami. Bet medicina yra pranašesnė vien tuo dėl to, kad jie remiasi ne nuomonėm, ne pavieniais pavyzdžiais, bet jie remiasi tūkstančių žmonių pavyzdžiais, 10 000 žmonių pavyzdžiais. Ir būtent iš taip yra daromas mokslas ir remiasi mokslas. Nuėjo kada nors į vėžininkus, kuris serga vėžiu ir ką jie valgo, matėt? Pieno produktus valgo, tai baisiausias maistas vėžiu sergantiems žmonėms, kuris yra laktozė. Gerai, jūs baigėt kokius nors mokslus? Jūs drąsiai siūlot žmonėms ateiti pas jūs gydytis? Niekam nereikia baigti mokslų, užtenka vien tik tai žinoti tiesą. Tai tiesa, va būtent. O iš kur ateina ta tiesa pas jūs? Ateina tiesa iš gyvenimo, iš patirties, išmatai, iš natūraliai, kaip žmonės, kaip sveiki žmonės atrodo, ką jie valgo ir kaip atrodo, ir kaip nesveiki, kaip jie atrodo ir ką jie valgo. Viceministras, norėjau jūsų paklausti. Jums dabar kilo mintis, reglamentuoti ir įteisinti kai kurias tos alternatyvios medicinos rūšis ir priemonės, ne? Kaip jūs atskirsite? Aš čia pakviečiau 3 atstovus šitos ryties ir visi jie sako, kad jie gali padėti žmonėms. Ne, palaukit, aš dabar jau viceministrės klausiu, jūs dabar pakentėte. Aš žinote, yra toksai vaistas nuo per didelio šnekėjimo. Išjungt mikrofoną. Taip. Šiuo metu mes turime palikimą 16 vyriausybės, kuomet buvo pritarta antrai alternatyvai. Tai konkrečiai dėl papildomos ir alternatyvios sveikatos priežiūros paslaugų įteisinimo. Šiuo metu kaip tik yra... O jeigu ne biurokratiškai, tai kaip jeigu ne biurokratiškai, Logovas gaus licenciją daktaro nuo 4 stadijos? Tikrai ne. Pagal mūsų... Nes mes juokaujam, bet tai yra baisu. Iš tikrųjų, nes mums yra pakankamai svarbu tai, kad teiktų paslaugas saugiai ir pacientas, tas klientas būtų saugus. Vadinasi, tai didžioji dalis teikiamų paslaugų turėtų būti licencijuojamos. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad asmenys teikiantis šitas paslaugas turėtų būti išklausę tam tikrą studijų kiekį. Tai sakysime, metus, pusę. Mes turime nustatyti atitinkamai kvalifikacinius reikalavimus. Bet tai mokysis vienas pas kitą. Ne. Tas, kuris... Pasakyta, kad alternatyvi medicina, kaip jūs sakote, alternatyvi, tai būtent ta medicina yra 1000 metų buvus. Ir va tai farmamafija, kuri įlindo į šitą visą dalyką ir sugalvojo... Pone Lobovai, leiskite jūs nutraukti, bet jūs šitų dalykų mokėtės kur? Internete? Jūs važiavote į Kiniją mokytis? Ką man mokintis? Aš turiu pavyzdžius, aš turiu vaikus, turiu vieną vaiką padarytą invalidą farmacijos. Ir turiu 2 vaikus, kurie buvo niekada gyvenime neleista farmacijai prisiliesti prie jų. Jie sveiki, protingi, žaidžia šachmatai, sportuoja, laksto, beleką, masto, viskas. Jiem nebuvo leistas nei vienas skiepas, nei vienas vitaminas, jokių nesąmoningų chemijų, jokių niekas nedaryta. Vaikai idealiai sveiki, vaikai veganai, sveiki, neserga. Jų kortelės tuščios, jie niekarto nebuvo ligoninėje. Ir jūs įsivaizduokite, kiek mes, aš 9 metai dirbu su skiepų žala, ir kiek mes vaikų, kiek esam būtent, kiek tėvų nustatė būtent taip, kad gyventų kaip mes, jų vaikai irgi tas pats, pavyzdžiai akivaizdus. Ačiū labai, supratome visą, taip. Ar čia yra problema? Aš manyčiau, kad tikrai taip, tai turi būti pakankamai saugu, kaip aš minėjau, tai turi atitikti tam tikrus reikalavimus ir papildomai yra alternatyvi medicina, tai pagerina mūsų būklę. Jinai negydo priežasties. Ne. Andriau, būkit alternatyvi medicina neišgydys 4 stadijos vėžio. Dabar galima Lobovai, prašau palaukti, kol aš jums suteiksiu žodžią. Galiu klausyti, kaip žmonės kalba. Aš galiu klausyti jūsų, jūs galite klausyti visų kitų. Bet iš tiesų turime papildomos ir alternatyvios, kaip sakant, asociacijos narius, kurie gali ateiti ir netgi esame nusprendę sveikatos apsaugos ministerijai sukviesti, pakviesti ir galėsime pabendrauti. Žiūrėkit, aš norėjau jūsų paklausti,
va, ponia Kirkutė, jūs esate entuziastas šitų dalykų. Tai kaip viskas, pavyzdžiui, Lietuvoje yra labai kategoriški žmonės. Arba viena, arba kita. Ne? Ir dabar visai neseniai gausybė mamų vaikščiojo į teismus dėl to, kad jos drįso gimdyti namie. Dabar staiga viskas apsiverčia aukštyn kojom, dabar jau tas yra kaip ir gerai. Už ką dabar šaudysim? Už tai, kad dėlių nedada daktaras oficialus? Man atrodo, kad mes pirmiausia nusprendėm, kas tai yra natūrali medicina ir kas valstybinė medicina. Taip. Čia reikia aiškiai takoskyrą pravesti tarp dviejų medicinų. Yra moksliniais faktais pagrįsta medicina, taip vadinama valstybinė medicina, ir yra istorinių empirinių kelių susiformavusi natūrali medicina, kurioje naudojami yra natūralūs gydomieji faktoriai. Pavyzdžiui. Ir dabar gimdymas taip pat jis yra dviejų medicinų šaudymo objektas, kaip pasakyti. Yra mediciniais faktais pagrįsta medicina, valstybinė medicina, kur vykdomas Mes visi žinom, bet tai aš, ponia Kirkutė, aš noriu paklausti, kas kaip pasikeis? Kaip pasikeis mūsų gyvenimas, kada bus leista ta alternatyvioji medicina, jinai taps, ligonių kasų išlaikoma ar kaip? Kiekviena medicina turi savo nišą, savo vietą. Ir čia nereikia vienos keisti kitą. Reiškia, jeigu turim valstybinę mediciną, tai puikiai medicina, jinai pasiteisinus, jinai naudojama ekstremaliuose situacijose ir visa kita. Natūralioji medicina tai irgi yra geras dalykas, bet yra žymiai lėtesnė medicina, žymiai švelnesnė medicina, jinai netinka kitose. Mums kokį nors pavyzdį, ne kokį nors svarbų pavyzdžių apie tai, kaip ta alternatyvioji medicina, natūralioji medicina veikia. Pavyzdžių. Kas tai yra? Gėris, homeopatija, kas? Kanapės, dabar kanapių reikia. Tai viskas, kas jūs paminėjot, tai visa veikia, bet veikia lėtai. Veikia lėtai ir labai švelniai. Tai gali būti labai daug įvairiausius. Natūralioji medicina, tarp kitko, tai yra visos medicininės sistemos. O jūs paminėjot kiniečių mediciną. Taip? Tai yra ištisa medicininė sistema, kur yra chirurgija, terapija, pediatrija ir panašiai. Ajurveda, tai vėlgi taip pat ištisa medicina, kur gydomos praktiškai visos ligos. Indijoje egzistuoja net dvi sveikatos apsaugos ministerijos. Viena yra ajurvedinė, kur yra senovinė medicina, ir yra vakarietiškoji medicina. Bet tai kaip tai bus? Kaip tai bus? Kaip tai bus? Pirmiausia, tai nereikia nieko keisti. Viskas yra, tegul veikia ta dabartinė mūsų valstybinė medicina, bet šalia galėtų veikti ir natūralioji. Bet tik tai žmonės turi daryti, turėdami tam reikalingas kompetencijas ir pasiruošimą. Niekas negali bet kas paimti ir gydyti žmogaus. Gydymą vis ten turi gydyti gydytojai, tie, kurie turi supratimą apie ligos etiopatogenezę, apie diagnozę ir visą ponas Lobovas jau nebegalės užsiimti tą veiklą, kurią užsiimė. Be jokios abejonės, tam, kad gydyti žmogus turi baigti aukštąjį mokslą, turi biomedicininį išsilavinimą turėti. Neturėdamas licenzijos ir negalėdamas gydyti, aš išgelbėjau 1000 vaikų ir tikrai daug kas gali daryti. Aš noriu paklausti, tu savo dukrytę, jeigu įtarinti, tai skiepė ar ne? Ne. Ir tai buvo, o kodėl? Aš labai domėjausi apie tus skiepus, daug skaičiau ir labai buvo baisus šalutinis poveikis. Aš jo labai bijojau ir tiesiog man niekas neatsakė į klausimą, kas bus atsakingas. Jeigu aš neskiepsiu savo vaiko, aš esu atsakinga pati už savo vaiką. Reiškia, visi tą sako, tu esi atsakinga tada. Bet jeigu įvyksta šalutinis poveikis, aš sakau, tada kas bus atsakingas? Tada kaip ir... Tai aš tiesiog skaičiau apie vaikiškas ligas, kas tai gali būti, kokios gali būti pasekmės, kad kai kurios vaikiškos ligos yra kaip tik labai naudingos imuniteto formavimuisi, kad nereikia tiesiog labai bijoti šitų dalykų. Ir jeigu tu gali būti su vaiku tuo metu, kai jis serga, atiduoti visą save
labai, kaip atidus. Tai tada kaip ir gali pasiryžti tai atsakomybei. Bet visų pirma, tai aš labai daug informacijos apie tai kaupiau. Nes vis tiek kiekvieną kartą vaikus sutikus yra baisu. Tai be abejo. O vaistai, cheminiai vaistai, tu duodi? Vieną kartą teko duoti antibiotikų, vieną kartą, kuomet darželėje pasigavom plaučių uždegimą. Aš kaip tik baiginėjau maitinti, jai buvo 2 metai ir baiginėjau maitinti ir jinai pasigavo bakterinį plaučių uždegimą. Teko duoti antibiotikų ir teko grįžti prie maitinimo. Ir viskas susitvarkė. Viskas baigėsi. Jo. O tai žmonės taip apsisprendžia. O dabar tai kaip? Ar taip ar taip šiandien dienai mes visi žinom, kad yra papildoma ir alternatyvi medicina, visi kažkas kažkuo užsiema ir jinai tiesiog nereglamentuota. Tai yra proga, kada galima papildyti sveikatos sistemos įstatymą ir tuo pačiu reglamentuoti veiklą. Bet tai bus sunkiau, pavyzdžiui, daktaras Rolė, jisai tiesiog serga dėl to, kad šitas atsitiktų. Ir dėl to, kad šiek tiek atsijoti šarlatanus iš šitos srities. Nes tikrai labai sunku. Aš pavyzdžiui, tokius daktarus vadinu šarlatanais, nereikia rūto taip įžeidinėti žmonių, kurie. Išleista yra vadovėliai Jungtinėse Amerikos valstijose, Kanadoje, kur sudėta onkologinių ligonių sauga nuo vėžio nepasikartojimo ir mityba natūrali. Ir joga, ir ajurveda. Visi metodai sudėta. Lietuvos aukštosios turi po profesorių. Pedagoginį procesą vykdyti galim. Profesorius Kirkutis Klaipėdos universitete žinias atidaręs medikam gausiai. Profesorė Salickienė Kaune laukia, kada bus ajurvedos specialistai paruošti gydyti. Bet kas tai, kad jūs dabar šnekat už burtažodžiais. Gerai, persirgau vėžį, ne? Ir dabar aš turiu būtinai eiti pas ajurvedos specialistus. Aš net nesuprantu, kas tai yra. Kas čia yra? Nebūtinai galėjai, žiūrint, koks buvo vėžys. Jeigu buvo tik mitybos aspektų gydomas, navikai liko. Vieną kartą, gerbėmieji, visi supraskim, vieną kartą atsiradusios vėžinės ląstelės išplinta po organizmą. Tai yra 100% įrodymas. Ir jos eina į miego fazę, pasislepia ir tik priklauso nuo organizmo imuniteto, nuo organizmo savireguliacijos, ar leis organizmas navikiniai ląstelė vėl suklestėti, ar užrūgštės, kad tai kai jūs gabalai šneka teisingai, bet jūs visumos pakol kas neturite. Pašnekėti, aš įpradedu šnekėti ir mane gesina. Ypač siela, kada reinkarnuosis į kitą kūną, šitam kūne esi taip, labai šališkas. Tad visuma priemonių ir iki navikiniam laikotarpiui, ir užrūgštėjimas nereikalingas mums. Ir pienas neščių karvių moterių po krūtų navikų negalimas. Ir daugybė kitų yra, ir tai bus aukštosios paruoš specialistus iki diplominiam ir po diplominiam laikotarpį Lietuvoje. Taip, kaip ruošiama Kanadoje, Amerikoje ir kitose valstybėse, problemų neliks jokių. Ir toks galbūt kaip ir plėtinius vienašališkas teiginys bus gydytojų žinomas. Bet tai gydytojo reikalas. Kai jisai reikia, kad čia lavonieną valgom, tai čia dalis tiesos ir yra, ne? Apie lavonienos valgymą. Čia reikia žiūrėti, kam tinka mėsa, kas gali valgyti, kam netinka, šiais laikais galima tai ištirti ir pamatyti. Vėžys iš vis yra atskira. Aš nenorėčiau, kad mes akcentuotumėmės vien šitą. Ką aš noriu pasakyti? Aš noriu pasakyti vieną dalyką. Kad aš skaitau, kad gydymo alternatyvę mediciną turi užsiimti gydytojas su aukštuoju išsilavinimu. Tik jis, kuris galvoja logiškai, kur galima leisti savo pridėti arba išvis naudoti tik alternatyvę mediciną, o kur yra ribos, kur yra toli pažengusi liga ir mes galim sumažinti vaistų kiekį arba nuimti, bet ne iš karto, nes gali būti paūmėjimas. Aš skaitau, kad šitoj vietoj reikia labai suprasti, kad tam, kad žinoti, kaip, kada ir kiek galima alternatyvios medicinos naudoti, tu turi būti
sąžiningas, gerai išmokintas medikas. Ir Kinijoje bazinį išsilavinimą turi visi daktarai, kurie užsiima akupunktūrai, taip ir bazinį medicininį išsilavinimą jie turi. Užtat, jūs kalbat labai gerai. Maistas, aš esu paranoikas dėl maisto. Aš skaitau, kad 99% yra dėl maisto lygų. Bet yra ir stresai. Ir kaip daktaras Rolė pasakė labai teisingai, mums svarbu išsaugoti imunitetą. Kas veikia imuninė sistema? Maistas ir stresai. Ir jeigu man nepavyko nei badų, nei kitais metais, aš badavau, aš viską dariau, mano augliai nebuvo nepiktybiniai, bet jie niekur neišnyko. Aš galėjau rizikuoti, badauti toliau ir taip toliau, bet kai mano daktaras, ginekologas pasakė, kad yra įtarimas vėžio, reikia pašalinti kiaušinis, aš nuėjau ir padariau, nes man buvo baisu, aš pati savo net neprisimenu atsakomybės. Bet po to aš pradėjau... O kas galvojate apie tos, kurie prisima? Jų tiesa, jų teisė. Kiekvienas žmogus atsakingas už savo sveikatą ir gyvybę. Ir tos sprendimus galima daryti. Aš manau, kad būtinai, nuėjęs pas mediką, taip, jis turi pasakyti. Aš atsisakau jūsų gydymo, nes aš noriu eiti pas poną šitą, pas ponę Tulčiną, dar pas kažką. Tada ponė Tulčina turi pasakyti. Jeigu tu ten nenori eiti, pasirašyk man prašau, kad aš tau negarantuoju, kad aš tave nuo vėžio išgydysiu. Aš tau duodu, padarysiu tokius tyrimus, padarysiu tau, reiškia, gydymą, duosiu alternatyvios medicinos. Bet ant kiek tas suveiks 100%, aš niekada negaliu duoti 100% garantijos. Va taip turi būti. Ir žmogus turi prisimti savo sprendimą. Tai yra sąžininga, dėl to, kad žmogus pirmiausia turi teisę pasirinkti. Ir kitas dalykas yra labai sąžininga, kai žmogus, pas kurį ateina ieškantysis pagalbos, pasako, kad aš tau 100% negarantuoju, kad tai suveiks. Ir tai vienas iš būdų, kaip paskirti, kuris yra labiau šarlatanas, kuris mažiau šarlatanas. Nes visiškai šarlatanas sakys, aš čia tikrai neabejotinai tau padėsiu, čia yra vienintelė tiesa. Tie, kurie šiek tiek didesnį, platesnį suvokimą turi, jie žino, kad ne visais atvejais ir ne visada gali padėti. Kitas dalykas, kurį čia labai ta pusė kalba ypatingai daug apie mitybą, tarsi mityba būtų alternatyvos medicinos dalis, nors tai yra visiškai tradicinės medicinos dalis ir mitybą mes visiškai vertinam. Ir medicina visiškai pripažįsta mitybos reikšmę ir yra taikomi gydymo būdai, netgi yra medicinos atskiras sritis dietologija. Galiu apie tai pasakyti. Tai jūs... Galiu dabar pasakyti? Taip. Aš esu gydytojo kardiologė, daug metų dirbu ir praktikuoju. Aš noriu pasakyti, kad standartiniai metodai, kaip piramidė, kuriuo remiantis dietologai paskiria dietą, jie oficialiai pripažinti ir jie tai daro. O aš iš savo pusės, kaip gydytoja, bet ekspertė ir alternatyvia medicina, galiu parodyti, kad remiantis kitais metodais, kurie nustato, kokie produktai tinka, kokie ne, galima sukontroliuoti, aš nesakau išgydyti, bet sukontroliuoti tokį lygą, kaip žvynelinė. Aš turiu 1100 žmonių, kurie tik tai besilaikantis mitybos pagal tyrimą, kurio galima nustatyti, ką galima valgyti, ką ne, turi visiškai švarią odą. Bet kad aš norėjau pas vyr dermatologę, gal 8 metai, gal pakeičiau pas savę, nes 15 metų dirbu. Ir parodžiau jau nuotrauką, žiūrėkite, žvynelinė yra ir žvynelinės nėra. Ir aš nuėmiau juos nuo hormonų, tepimo, nuo vartojimo citostatiko. Man pasakė daktarė, kad aš to greitai pabaigsiu. Jis pasakė, kad mes privalom gydyti pagal Europos Sąjungos priimtus standartus. Tai pasakė žmogus, kuris baigė aukštąjį mokslą universitetą. Bet aš tau leidžiu tą daryti, todėl kad aš irgi, atsiprašau, aš irgi baigiau mokslus, man nereikia padėti, aš pati. Aš 15 metų savo padedu, žinot, su to. Tai pirmą Lietuvoje pradėjau apie tą kalbėti. Tai dabar aš turiu faktus, aš turiu statistiką ir aš nieko neverčiu pas mane eiti. Ir kiekvienas, kuris ateina, pasirašo, kad jis su viskuo supažindintas, kad viskas buvo paaiškinta ir kadangi tyrimas arba mes nieko neįvedam į organizmą, mes žalos negalim padaryti organizmą. Tai jūs sutinkat su to, kad maistas yra pagrindinis dalykas? Tai pas mums yra dietologija, kur remiasi standartinė. Tai dietologija, bet jinai valgo lavūnus ir karvės pienus viską. Bet nereikia pyktis, nereikia mums pyktis.
Tai gerai, tai lavos salų, tai yra. Bet atsiranda kiti daktarai, kurie kažkaip kitaip dar žiūri ir duoda savo rezultatus. Bet aš kaip medikas su mediku galiu pakalbėti, kodėl. Ir išaiškinti. Tik tai aš noriu ką pasakyti, kad puiku, kad dabar eina tą jau senai, mes pradėjome apie tai kalbėti, kad turi būti reglamentuota medicina. Nes kodėl? Tada tam medikui, daktarui, kuris irgi turi teisę turėti savo nuomonę, pagaliau bus leidžiama išsakyti ją daktarui, kuris tą sprendžia, arba ten komisijai. Tarsi, kad lengviau bus susišnekėti. Aišku, ir dar, kad jeigu tas bus pagaliau teisinta, tai daktarai nustos gąsdinti žmonės, kad kiti daktarai yra šarlatanai, kurie kitaip gydo. Todėl, kad oficialiai šiandien tas neįregistruota. Taip. Iš tikrųjų, man atrodo, mes šnekam apie du dalykus. Apie vidinį daktarą ir išorinį daktarą. Kiekvienas žmogus organizme turi vidinį daktarą. Niekas geriau neišmano kaip imuninė sistema. Čia yra milijardai visokiausių mikrobų, ne? Bet mes nesusirgam nei cholera, nei kažkokie, kadangi mes turim savo imuninę sistemą. Ir natūralioji medicina skiriasi tuom, kad jinai daugiau stiprina šitą žmogaus imunitetą. Įvairiausios priemonės, įvairiausiai metodai tam, kad sustiprinti gydytoją. Pone Kekuti, aš dabar va šitoje vietoje labai norėčiau įsiterpti trumpam, nes vienas dalykas yra jums susireglamentuoti šitos reikalus, kitas dalykas žiūrovui, iš tikrųjų, kaip jūs ten taip pat biurokratiškai atliksit, bet kaip jūs išgirsti, kaip stiprinti tą imunitetą. Toks, jūs sakot, alternatyvus būdai, kokie? Dabar labai geras klausimas. Dabar Seime mes įkūrėm pakomitetį, kuris vadinasi sveikatos tausojimas ir sveikatos stiprinimas. Kaip jūs tausojat sveikatą? Visa sveikatos apsaugos sistema iš esmės skyla po truputėlį į 3 dalis. Yra ligų diagnostika ir gydymas, sveikatos stiprinimas ir sveikatos tausojimas. Stiprinimas tai yra imuninės sistemos aktyvumas. Kaip? Tai yra mityba. Ką Kirkutis daro? Ką Kirkutis ryte daro? Aš jau pasakysiu. Uždrausite alkoholio reklamą, kuri va būtent didžiausias nuodas. Aš pasakysiu. Bet jūs nuo apačios Aš jums pradėsite. pasakysiu Ajurvedos principus. Ajus tai yra gyvenimas, veda žinios. Nesupranta šitų terminų, suprantat? Čia žmonės žiūri paprastiem reikalingą informaciją, o jie Aš norėčiau pabaigti. Nes Ajurveda, Jūs sakau paprastai, papasakokite, aš nesuprantu, ką jūs šnekate. arba šnekėsi. Jūs kalbat, kad jūs kūrėte... Pone Nokuvai, palaukit. Dabar jau mes pradėtėm. Kaip vyksta? Mes šnekam apie natūralią mediciną. Pati tokia ryškiausia natūralios medicinos sistema yra Ajurveda, taip, indų medicina. Jinai stovi ant 3 dramblių. Taip. Pirmas dramblys yra mityba, antras yra fizinis aktyvumas ir trečias psichoemocinė pusiausvyrą. Ir ant šitų visų 3 ašių stovi visa natūraliosios medicinos sistema. Tai ką reikia žmonėms daryti? Jūs pasakykit, pradėkite valgyti, Visi valgo. Jūs sakote mityba. Visi mes valgo. Visi valgo, mes maisto produktus tokius, kurių valgyti iš esmės negalima. Nuveikit į Maksimą ir nusipirkit savo maisto. Ten maisto nėra. Ten musė bijo atsitūpti ant tų vaisių, kuriuos ten parduoda. O ką daryti? Ką daryti? Reikia švarių. Kodėl dabar visi nori ekologiško maisto? Todėl, kad jie supranta, kad ekologinis maistas yra geresnis. Visi nori augalinio maisto. Kodėl augalinio maisto? Todėl, kad tai yra daugiau energijos turintis maistas. Gyvulinės kilmės maistas tai yra antros generacijos maistas. Tai reiškia, pirma saulės energija, kuri užaugina augalinį maistą, jis tada generuojasi. Tai jūs mėsos sakot, nereikia valgyti. Kaip? Mėsos nereikia valgyti. Mano galva, žmogus pagal savo prigimtį yra vegetaras. Jo žarnynas, jo dantys, visa kita yra sudėlioti taip, kad jisai žolėėdis. Bet kadangi būdavo badmečiai, būdavo šalta ir žmogus negalėdavo išgyventi, tada valgydavo baltyminius produktus. Ir mes iš esmės dabar mes... Medikai sako priešingai. Rūta, dėl to, kad jūs valgot mėsą ir jums tai yra kliedesys. O vat jums jau pažiūrėkit žmogus, su išsilavinimu sako tą patį. Analogiškai ir su papildomai. Bet tai mokslas, tai sako, kad žmogus nėra žolėdis. Koks mokslas, Rūta, koks mokslas? Aš noriu, daktarė, nėra žolėdis, išgelbėkit mus nuo šito kliedesio. Genetiškai gerbėmieji žmonės, nebūkit mulkinami. Vienašališkai genetiškai mes milijonus metų buvom mišrios mitybos. Ir badai, karai ėjo,
įvairios išgyvendavo Tai žmonės kotletukas yra visą gerai ar 16 amino rūgščių. Įsiklausykit, augaluose tai yra 16. Ir aš vat visus šalutinius, kraštutinius vegetarus klausiu, mums reikia 24 amino rūgščių. Kas da gamina dar trūkstamus 8? Atsakyk. Kruopos rūgštys jūs valgykit vaisius, daržovės ir kruopas ir viskas, jau visas rūgštys jūs viską gausit. Iš mėsos jūs nieko negaudat, kaip jūs nesuprantat. O, Tai yra dievulėlė, daktarė, iš karto po trumpos pertraukos, kotletukas gerai ar blogai, aš norėsiu tą išgirsti. Gabaliuką mėsos 8 Nes valandas. mes gaunam